ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Norėčiau pakviesti jos ekscelenciją prezidentę tarti mūsų visiems sveikimo žodį. Pirmiausia, sveikiname visus, jūs, mūsų ir visą Lietuvą. Nes tai ne tik dėl to, kad šventės, o dėl to, kad turime tokį gražų renginį ir turime tie gražių žmonių, kuriuos galime sveikinti kasmet. Ir štai trečias kartas. Trečias kartas, kai vėl randame, kam padėkoti, ką įvertinti, kuo pasidžiaugti. Iš ties, Lietuva bus stipri tol, kol bus tokių kaip jūs. Tol, kol kiekvienas Lietuvos žmogus žinos, kad turi būti išsilavinęs, turi siekti daugiau, turi padaryti daug daugiau negu bet kuris mūsų kaimynas. Tik tuomet apie Lietuvą bus girdima, tik tuomet Lietuva pasieks daug. O jūs tai darote ne tik tai Lietuvoje, kai kurie esate sugrįžę į Lietuvą ir tai darote Lietuvoje, kai kurie darote už Lietuvos ribų, bet visuomet jūsų širdyse yra Lietuva. O tai yra svarbiausia. Ir būtent todėl mes didžiuojamės jumis, būtent todėl mes džiaugiamės jumis, būtent todėl mes jūs šiandien sveikinsime. Ir jūs tampate ne tik pavyzdžių, tampate atspara, tampate parama ir didžiulis optimizmo užtaisas. Kartais jo reikia mums čia, kartais reikia lietuviams išvykus į užsienį. Bet visada turime žinoti, kad tik nuo mūsų priklauso, kokia ta Lietuva bus. Tik nuo mūsų priklauso, kokie būsime mes patys, kokius metus kursime, ko galime tikėtis. Todėl visiems linkiu, kad sekantis metai būtų dar geresni. O jie bus tikrai todėl, kad jau šiemet mes sugebėjome padėti labai rimtus pagrindus savo šalies ekonomikos vystymuisi, savo ekonominės, energetinės ir politinės nepriklausomybės įtvirtinimui, stipriname savo saugumą. Jūs esate lyderiai. Savo srityje apie jūs žino daug kas, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Todėl labai svarbu, kad jums, tokiems kaip jūs, būtų sudarytos sąlygos ir toliau dirbti, taip kaip jūs sugebėjote dirbti iki šiol. Kad sugebėtumėte ir toliau garsinti Lietuvos vardą, būti geriausiais iš visų mūsų. Ypač, kai tai reikia daryti užsienį. Todėl dėkoju jums, didžiuojuosi jumis ir sveikinu. Su visomis šventėmis ir kitais metais. Dėkojame prezidentei už tokius gražius, prasmingus žodžius.